ką noriu pasakyti kolegos, kad salėje yra užsiregistravęs šių klausimų, norės pasisakyti, kaip supratau, ponas Martikaitis. Taip? Tai suteiksim žodį po pranešėjo. Prašau. Labą dieną. Gerbiami tarybos nariai, parengtas sprendimo projektas keletą mėnesių buvo svarstytas tarybos komitetuose, buvo gauta pasiūlymų, taip pat gyventojų prašymų. Svarstant šį klausimą buvo pasiūlyta, kad į šį planą būtų įtraukta Jūratės ir Lazdijų gatvės. Taip pat aplinkos ir plėtros komitetas siūlė, kad patvirtinus šį planą būtų skirta lėšų miesto centro ir Domantonių kvartalų gatvių projektavimui. Visi komitetai yra pritarę. Vakar frakcijų pasitarime svarstant šį klausimą buvo pritarta, kad Jūratės ir Lazdijų gatvės būtų papildytas sąrašas. Jums pateiktame sprendimo projekte šiandien šios gatvės yra įrašytos 77 ir 78 numerį. Trumpai tiek. Ačiū Jonui, kas nori klaus kolegas? Prašau. Duotas. Gerbiamas pranešėjau, mes investicijų komitete keletą kartų svarstėm šitą dokumentą ir norėjome iš jūsų pagrindimo 2015 metų sumos finansinės apimties. Sakykit, prašau, šią minutę, kokia suma yra rašyta iš viso 2015 metais ir kaip jinai yra pagrįsta kokia šaltiniais. Ačiū. Ši suma yra įrašytas prognozavimo metodu 120 milijonų 140 tūkstančių, bet prognozuoti į priekį tiek yra sunku, kadangi dar Europinė parama, Europos Sąjunga nepasirašyta nesutartis, nepatvirtinta valstybėms narėms biudžetai. Visas šitas klausimas toliau bus svarstomas ir diskutuojama. Yra jau pasirašyta šią savaitę Alytaus miesto plėtros iki 2020 metų rengimo sutartis ir rengiant šį planą tikrai toliau vyks diskusijos ir bus realiau prieita prie tų lėšų poreikio paskaičiavimų. Per tą laiką paaiškės situacija. Ar atsakymus į klausimą dabar? Gerai, prašau Mikienė, Rimutė. Aš tiesiog noriu paklausti pranešėjo, ar yra, sakykime, veiklos tęstinumas. Ar nenutiks taip, kaip nutiko su Jūratės gatve, kad vienam strateginiam plane buvusi gatvė, tvirtinant naujai planą nepatenka. Visada žiūriu į tai, kad veiklos tęstinumas turi būti tos gatvės, kurios buvo įtrauktos, jos bet kuriuo atveju, na, jeigu tuo laikotarpiu nebuvo pavykę įvykdyti, tai privalo būti įtrauktos perkeltos naują strateginį planą. Tai yra padaryta. Ačiū. Planavimo metu būna įvairių atsitiktinumų ir tai daugiau priklausys nuo jūsų gerbiami tarybos nariai politinės valios. Jeigu nuomonės per daug nekeisi, tai visas šitas išliks tęstinumas. Neatsakėt man į klausimą, ar yra tęstinumas, ar niekas neiškrito? Pagal siūlymus niekas kol kas nėra iškritę. Tik papildyti.